O kaip su darbais, pavyzdžiui? Yra viena taisyklė. Jeigu prisipažinsi arba sužinos, kad geri metadoną arba buvai narkomanas, garantuotai galim rytoj neteiti darbą. Viskas. Statybose dirbo, ne? Saulės smūgis ištiko mane ar dar kažkas, žinai, greitai iškvieti. Greitosis gydytojas, žinai, apžiūrėjo. Kažką jam pasakė, kad ant rytojus atėjau į darbą, sakė, eik į kontorą pasimt dokumentą. Ką kreipti? Aš įtariu, žinai, kad jeigu nueičiau kažkur, tai ir darbą tą ministeriją, žinai, tai būčiau apšauktas, išvadintas visai ir pasibaigti. Apie kažkokią toleranciją, žinai, arba ten pagelbėjimą žmogui, nėra jokios kalbos. Vienintelis variantas tai yra kavotis. Šeima, net dukra nežino, kad geriu. Visą dieną organizuoji, susiorganizuoji tos kelis litus, nuvažiuoji, žinai, nusipirki ir iš karto vietų visi leidžias. Kadangi bijo važiuoti atgal, kad policija neatimtų, supranti. Policininkai tuos visus narkomanus pažįsta, netgi vardais vadina. Na tai sakau, o jeigu dar rado, nu tai garantuotai, visus pinigus atims, liksis skolingas, atneši kitą dieną. Ir viskas. Paleidžia? Paleidžia, taip. Jeigu yra reidas ar dar kažkas, tai tada jo, sugaudo visus, pilna autobusą prigrūdžia, paskui veža. O už valandos važiuoja vėl tuos pačius, beveik vėl tą patį autobusą, žinai, galima vėl surinkti, kadangi visi, jeigu kas nepasitaisi sveikatų, supranti, tai visi atgal lėkia į taborą. Čia gauna mokėti už narkotikus ir policininkam mokėti, supranti. Gali tada papasakau, kaip tu va dabar jautiesi, kai nueini į polikliniką? Eik tu, žinok, šlykščiai. Aš tiesiog buvau, į kirkšnį buvau, žinai, matyti nepataikiau, ten nusipūlė, pas mane pūlinys iškilo didžiulis. Ir mane terapeutė pasiuntė pas chirurgą, kad išpjautų. Aš nuėjau pas chirurgą, o, pasižiūrėjau, nu, sako, tai kaip, aha. O dar sergi kažką, turiu hepatitą? Jo, sako, turiu hepatitą C. Aha, gerai viskas. Nu tai va, uždėjai kompresą ir viskas. Palaukit, sakau, ką jūs nieko nedarysit. Ne, tai pas tai viskas tvarko, aš nieko nepjausiu, tada turiu hepatitą, tai ką aš esu ten, žinai, dabar. Eik namo ir viskas. Po kelių dienų pasijuntu, kad kažkur viskas bėga, pasižiūriu, supranti, viskas pratrūku, per kojas viskas žemį bėga, nu. Savaime viskas, tai pats gydžiausi, jau kaip mokėjau. Nu. Abiejų kojų didžiulis tromboflebitas, gilminių vienų uždegimas, viskas, supranti. Aš nuėjau pas angiochirurgą. Angiochirurgas, narkomanas, jo, narkomanas, a, na tai ko tu nori, sako, viskas, pusė pensininkų vaikšt tokiam kojam, sako, tai kad tu, eik, viskas, dabar gydyti atsisako, arba į tave žiūri kaip iš vis. Netgi dabar, kai metadono dabar, taip, būtent dabar. Žinai, tokia neviltis yra, nu, iš vis, nu, bet kur nuėjai, pas dantistą nuėjai ir tai, žinai, problemos. Nu, atvirai tave žmogų nelaiko ir viskas. Jau atrodo, dabar vis dėl to kažkokia tai tolerancija yra jau ir tam medikų lyg tai karta pasikeitus, jau jie juk ten mokinasi turėtų, žinai, ir atrodo, suprast, kad tai yra liga, žinai, priklausomybė kažką, tai aš toks pat ligonis, kaip ir visi kiti, tik tai mano, žinai, aš vietoj insulino geriu, nu, metadoną ir viskas. Ir toks pat žmogus. Ne, kur to? Antra rūšis, viskas, niekas nesiskaitų, niekam neįdomu. Neduok Dieve susirgs, žinai, kas nors atsitiks, reikės eiti ligoninę.